Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 481. Dėkojame visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad paspaudžiate ir tą varpelį ir kad komentuojate. Kai jūs padarote tokius veiksmus, aš neveltui to prašau, daugiau žmonių pamato šitą video. Ta prasme, YouTube'o yra tokie, tas negražus žodis, algoritmai, kad jisai kuo daugiau patiktukų ir kuo daugiau komentarų, jisai tada plečia ir daugiau viešina šitą video. Tai reikėtų vis dėl to, kad daugiau žmonių pamatytų visą tai, kas yra nerodoma sisteminiai žiniasklaidai ir kad daugiau žmonių pamatytų tiesą. Ačiū jums visiems už bendrystę, draugystę, ačiū visiems ir už tai, kad paremėte visą mūsų komandą ir Patreon platformai ir pervesdami paramėlį į Komiko teatrą ir kai jau netrukus reikės deklaruoti savo pajamas, pervesite 1,2% gyventojų pajamų mokesčio dalį. Jeigu jūs to nepervesite ar pervesite kitom organizacijom, tai irgi bus gerai, bet jeigu nepervesite, tai tie pinigai nukeliauja į biudžetą, o ten jau ne kartą mes rodėm, jie yra taškomi, švaistomi, vagiami ir čia per šituos metus milijardai, jau yra milijardai pavogtų pinigų. Pradedame nuo gerų žinių. Lenkija kyla. Daugiau kaip 300 tūkstančių žmonių suvažiavo į Varšuvą iš visos Lenkijos protestuoti prieš praeituose rinkimuose visai neseniai išrinktą naują Seimo daugumą ir vyriausybę vadovaujamą Donaldo Tusko. Jisai pareiškė, kad toj pat įteisins vienalytės santokas, jisai pareiškė, kad toj pat įteisins, kad Lenkija privalo priimti 100 000 nelegalių pabėgėlių. Jisai apgavo rinkėjus ir jaunus žmonės, sakydamas, kad jauniems žmonėms, studentams jisai sumažins mokesčius dabar iškart po rinkimų pirmą savaitę. Sakė, tai aš čia žadėjau, tai čia dar neaišku, kada tas bus ir apskritai. Mes paskaičiuosim, ar galim tą padaryti. Apgavo žmonės, apgavo rinkėjus, apgavo visus ir dabar jau mes kalbėjom apie tai, kad valstybinis kanalas yra užgrobtas neteisėtai antikonstituciškai ir tą jau pareiškė ir Lenkijos prezidentas ir dabar persekiojami du Seimo nariai, jam panaikinti mandatai, buvę ministrai, jie buvo nuteisti, bet prezidentas jau seniai jiems buvo suteikę malonę, nežiūrint to, šita valdančioji analogiška šaika kaip ir Lietuvoje, nusprendė, kad tas malonė prezidento negalioja ir vėl juos įsiveržė į prezidento rūmus, jie buvo atvykę pas prezidentą, įsiveržė policiją į prezidento rūmus ir juos areštavo ir uždarė. Tai dabar vyksta super masiniai protestai, šaltyje iš visos Lenkijos važiavo autobusai ir kaip jau čia kažkur tai man taip girdėta, stabdė policija autobusus, blokavo kelius, grasino nevažiuoti, teikė klaidingą informaciją, kur važiuoti, kaip važiuoti, apgaudinėjo žmonės. Kur mes jau girdėjom šitą? Mes girdėjom tą ir prieš didį šeimos gynimo maršą, mes girdėjom tą ir prieš rugsėjo 10-osios mitingą katedros aikštėje. Stabdė autobusus, blokavo kelius. Tie patys metodai, tos pačios instrukcijos, tas pats nurodymas iš vieno centriuko, iš Briuselio, leftistiniai nuograužos elgesi pagal vienodą scenarijų. Ir dabar Lenkija sukilo prieš leftistus ir jau pasigirdo balsų reikalaujančių prieš laikinių rinkimų šiais metais. Aš tikiuosi, kad jiems pavyks ir vėl jie sugrįš į Europos lyderių kelią. Važiuojame toliau. Čia buvo gera žinia. Vienas, vienintelis, pats teisingiausias, pats geriausias, pats nuoširdžiausias kanalas sveikatos apsaugos ministerijoje ir štai toks skelbimukas. Gerbiami klientai ir lankytojai, šiame korpuse esantis televizorius rodo tik vieną Lietuvos kanalą LRT. Ir nebandykite kišti nagų ir pakeisti parametrų, nes rodomas vienas teisingiausias, pats geriausias, pats nuoširdžiausias, vienos partijos kanalas ir yra viena tiesa
Ir čia kaip kažkas pajakavo, sako, nu, blemba, blemba. Net prie Ruso buvo du kanalai, 7 ir 9. Buvo respublikinis ir tas centrinis iš Maskvos. Čia jau vieną paliko, kad neduok Dieve, klientai nepasveiktų. Nesgi nuo tokio dumblo, kurį muša LRT, tai klientam realiai pasidaro blogiau ir jie tiesiog, nu, sakykime taip, netiesioginė prasme gamina pelną sodrai, nes jiems išėjusiems jau pensijų nereikia mokėti. Va, tokia tvarka. Čia sveikatos apsaugos ministerijos kompetencijos ribose tokie fokusai daromi. Raskite man televizorių šiuolaikinį, kuris geba rodyti vieną kanalą. Kaip turėjo dirbti, sukinėti, programuoti, kad jis nerodytų kitų kanalų. Antra vertus, jeigu jau sako, nekiškite nagų ir ne perreguliuokite, reiškia, yra tie kiti kanalai ir jie rodo. Bet matyti, jeigu rodo kitus normalius, tai vat šito propagandinio, jau atvirai propagandinio kanalo nerodo. Jo, čia buvo tokia linksma žinia, kad grįžtam žiauriau negu į sovietinius laikus. Taip stumia šita demokratinė apsimetanti valdžia. Judame toliau. ESO išsidirbinėjimai. Štai pasižiūrėkite, čia aprašas toksai. Mokykla finansuojama iš biudžeto, turi 150 kW galingumo elektros įvadą. O per vieną šalia kito esančius objektus, 4, iš viso apie 600 kW. Gavo Europos Sąjungos finansavimą 30 kW saulės elektriniai įsirengti, kurios kaina apie 25 tūkstančius. Per metus sunaudoja virš 270 kilovatvalandžio elektros energijos, o pagamintų pati apie 30 tūkstančių kilovatvalandžių. Daug elektros energijos panaudotų iš karto, tačiau būna pikai ir elektrą galėtų sunaudoti kiti miesteliai esantys vartotojai. ESO tai yra valstybinė įmonė. Kitai valstybiniai įmoniai, tai yra mokyklai, už saulės elektros prijungimą prie elektros tinklo paprašė 1 000 000 eurų ir išrašė 600 tūkstančių eurų asmeninę sąskaitą. Čia žmonės jau sako, kokia čia emocija turi būti ir čia matote visą šitą paslaugos sutarties specialiasias tas sąlygas, gaminančio kliento paslaugos sutarties specialiasias sąlygas, kur visa lentelė išdėstyta, kas kiek kainuoja, kiek norėtų nusisavinti ESO, kaip pasidaryti tokį, nu, švelniai tariant, nelegalų bizniuką. Ir aš dar noriu jums visiems priminti, mes apie ESO jau kalbėjome, Jonavos rajone, seniūnija, už savo lėšas įsirengė tinklus, pasistatė stulpus, apšviesti kaimo gatves, reikėjo tik prijungti. ESO paprašė už prijungimą kosminių pinigų ir kai seniūnija su savivaldybe pradėjo ieškoti galų, kodėl tokia kaina, jeigu tokių įkainių net pas juos puslapyje nėra, ir apskundė energetikos šitai tarnybai priežiūros, tai tada staigiai kaina sumažėjo 5 gubai ir jie sako, ups, nu jūs ten tą skundą atsiimkit. Čia yra pasityčiojimas iš klientų, valstybė tyčiojasi iš savęs. Kaip taip gali būti, kad valstybei dirba valdininkai, kurie kenkia tai pačiai valstybei? Juk jeigu mokykla pasistatytų tą elektrinę, prijungtų prie tinklų, reiškia, turėtų būti saulės principė ta elektros energija kaip ir nemokama. Sau naudotų, sutaupytų mokykla, sutaupytų valstybė ir dar miestelio gyventojams kai kuriems tiektų ir jie sutaupytų pinigų ir valstybei būtų nauda. Va čia tikroji energetinė nepriklausomybė. Bet ESO padaro tokius įkainius, kur mokykla nu negali sumokėti 1 000 000 už prijungimą, kad nepadidėtų energetinė priklausomybė. Tai kam dirba ESO, kam dirba energetikos ministerija, jeigu stabdo energetinė nepriklausomybė realiai? Mes tokiu atveju su pajungimu ir prisijungimu žinom begalę. Ir kaip taip gali valstybinė įstaiga kelti valstybei, kenkti valstybei ir negali
to nepamatyti saugumas. Nes čia yra nacionalinio saugumo klausimas. Mūsų energetinė nepriklausomybė yra nacionalinio saugumo klausimas. Ir kokiu būdu valstybės priešai užėmė energetikos objektus praktiškai, ministeriją, institucijas ir daro žalą valstybei, o nei prokuratūra, nei saugumas, nei visi kiti nemato. Juk čia pasityčiojimas apskritai. Ir iš biudžetinių įstaigų, iš valstybės, iš visų mūsų. Važiuojame toliau. Kai kurie žmonės po pagrobimo, po mergaitės pagrobimo Kaune, nors iš tikrųjų ten kelia daug klausimų, žmonės irgi klausė, sakė, kaip čia taip yra. 20 laipsnių šaltis buvo tą naktį, išleido 9 metų mergaitę pirkti botereikų tamsių paros metu. Koks tėvas va taip pasilgė? Kodėl tų tėvų veidų niekas nematė? Mes prisimename visi, kaip Vilniuje, paskui jau rado nuskendusi motiejų, tai tėvai buvo tiesiog ir pirmam plane, jie prašė pagalbos ir panašiai. O ši čia tokie labai keisti mistiniai dalykai, dar kartą aš jau sakęs esu, kad tik tai po geros 10 ar 12 valandų pradėjo judesius policija. Ir čia labai daug klausimų neatsakytų, reiškia, į šitos pagrobimo istoriją. Žmonės sakė, čia vienas dalykas gali būti, kad norima užgesinti visišką susimovimą ir nekompetenciją viršuliškių sprogdinimo byloj, moters nušautos byloj, kai policija prarado savo veidą, kryto pasitikėjimas policija, vidaus reikalų ministerija ir ministrė tiesiogiai. Ir čia bandymas buvo tipo atskalbti mundurą, dabar vėl susišyko, atsiprašau už negražų žodį, policija pasielgdama drastiškai neteisėtai su ūkininkais. Ir žmonės sakė, kad dar turbūt dabar pradės aiškint, kad vaikai yra nesaugomi, tėvai nesugeba vaikų susaugoti, todėl vaikus reikėtų čipuoti kaip šunis ir kates. Ir, žinot, kaip ir kiekviena sąmokslo teorija, netikėtai tokie gandai pradeda virsti kūnu. Čia kaip tik pasibaigus istorijai, kai surado, laimingai surado mergaitę. Štai per televiziją tokie vaizdai. Vienas vaikas, pradingęs vaikas yra iš tikrųjų labai daug. Egle, kaip to atrodo, gal man pakalbėjai, apsaugotumėm vaikus juos čipuodami, kaip tai darėm su naminiais gyvūnais? Na, nežinau, ką apie tai atsakytų žmogaus teisių gynėjai, bet švedai naudojo implantus, tokius čipus, kaip COVID paso tokia analogija. Ir netgi vienam filme mačiau, kaip M, Jameso Bondo viršininkė, norėjo pamatyti, kur yra jos pavaldinys, kur jisai blaškosi, ir sučipavo jį, implantavo jam mikroschemą. Tai taip galima būtų daryti savo vyrui arba žmonai irgi. Čipuoti ir žinoti, kur yra ta antroji pusė. Aš jau nekomentuosiu, daugiau čia, daugiau pasakė patys šitos laidos vedėjai, diskutuodami ir džiūgaudami, kad tokių dalykų gali būti ir kad jau reiktų, nors iš tikrųjų, tai mano galva yra žymiai paprastesnių, žmoniškesnių dalykų, negu visišką kontrolę žmonių. Čipai be abejo privers žmonės pasijusti net ne šunim. Net ne šunim. Jeigu sučipuos žmoniją, tai tu apskritai tapsi tokiu elektroniniu vergu. Ir šitą normalų sveiko proto žmonės supranta. O tam, kad išsaugoti vaikus, uždenka štai tokio pačio paprasčiausio, elementariausio, sakykim taip, triuko. Bet ir vaikas įgyja daugiau savarankiškumo. Štai, pasižiūrėkit. Prie 8 metų mergaitės einančios iš mokyklos privažiavo mašina. Pro jos langą į ją kreipėsi vyriškis. Su tavo mama atsitiko nelaimė, lip greičiau į mašiną, jie atsiuntė manęs tavęs paimti. Mergaitė jau norėjo žengti link mašinos, bet staiga sustojus paklausė. O koks yra slaptažodis? Vyriškių mergaitės klausimas užklupo netikėtai. Tada jis uždarė mašinos langą ir skubiai nuvažiavo. Mergaitė su mama buvo sutariusios, kad jei kažkas ją užkalbintų ar pasiūlytų, kur važiuoti kartu, sakydamas, kad tai tėvų prašymas, tai ji turi paprašyti, kad žmogus pirma pasakytų slaptažodį, kurį žino tik ji ir jos tėvai.
ir nereikia jokių čipų, jokių elektroninių vamzdelių į užpakalį, ar į kaklą, ar į ranką, ar jokių apyrankių, ar apykojų, nieko nereikia. Tiesiog vaikas išmokomas sąmoningumo, atsargumo ir čia tokia maža gudrybė gali išgelbėti ne vieno vaiko gyvybę. Perduokit šitą būtent informaciją, kad reikia su vaiku susitarti slaptažodį ir kad vaikas bijotų lipti į bet kokį svetimą automobilį nepažįstamų asmenų. Tokios gudrybės iš tikrųjų gali išgelbėti labai daug vaikų ir tą reikia daryti. Ne veltui aš čia paėmiau ir pasidalinau ir siūlau visiems dar dalintis ir papasakoti kitiem, kad visi apsaugotų savo vaikus. Be jokių valdžiagalvių čipų, tegul jie savo čipus įsistato, kad mes galėtumėm juos sekti ir matyti jų visas finansinės operacijas ir kiek jie pavagė. Kaip čia kažkas juokavo. Valdžia reikalauja mums parodyti, kiek mes uždirbom pinigų, bet absoliučiai slepia, kiek jie pavogė pinigų. Čia toks kaip ir pajokavimas, bet kaip ir kiekvienas pajokavimas turi begalę tiesos. Važiuojame toliau. Dar vienas va toks panašus va, valdžios kišimas į jūsų asmeninius reikalus per bankus, kurie talkina valdžiai. Štai, jeigu nusipirkai būtą su paskola ir nori tą būtą išnuomoti, būtinai turi pranešti bankui. O koks banko reikalas? Aš jau moku jam palūkanas ir panašiai. Ir bankai pradeda lysti į visas sferas, reikalauti tavo absoliučiai tokios informacijos, kur jų visiškai neliečia. O valdžia, Lietuvos bankas, privalantis stabdyti banko savivalę, nieko nedaro ir visai nekontroliuoja bankų išsidirbinėjimų. Čia labai švelnus žodis, išsidirbinėjimas iš tikrųjų. Bankai pradeda kištis ir valdyti jūs per finansus, kiekvieną jų judesį ir jeigu jūs nepatinkat kažkam, net ir sugriauti jūsų verslą, jūsų gyvenimą ir apskritai jūsų planus ir sumanimus. Ir taip jau yra įvykę ne kartą ir mes ne kartą rodėm tokius dalykus. Taip kad reikėtų kuo mažiau reikalų turėti su Lietuvos bankais. Kol kas dar padarumo ribose veikia kredito unijos, Citadelė bankas dar irgi padarumo ribose, bet tie didieji SEB ir SVED ir Luminor bankai, jie absoliučiai, ta prasme, nedirba Lietuvos piliečių naudai. Čia jau ne kartą tas įrodyta ir šitą jau kartoti turbūt gal ir nereiktų, bet mes kartojame tam, kad neužmirštumėt. Ir važiuojame toliau. Leidimas miškui. Štai atkreipkite dėmesį. Labai aiškiai parašyta. Valstybinė miškų tarnyba. Vilniaus miesto Pavilnių girininkijos antro miško kvartale nėra išskirta Europos bendrijos svarbos natūralių buveinių. Jūsų pateiktoje nuotraukoje nurodytas pranešimas apie ketinimą kirsti mišką yra išduotas gruodžio 12 dieną 22 metų ir yra negaliojantis. Šiuo metu išduoto galiojančio leidimo kirsti mišką Pavilnių girininkijos antro miško kvartalui nėra. Apie kokį kirtimą kalbame, štai čia matome fotografiją, kur parašyta miško lankytojų dėmesį, sanitarinis miško kirtimas. Pavilnių girininkijoje medienos kirtimas ir išvežimas bus vykdoma antro kvartalo. Pirmo, ketvirto, šeštam, dvidešimtas sklypuose kirtinas ir medimas išvežimas bus vykdomas 23 metų gruodžio ir 24 metų kovo mėnesiais. Ir kaip matote, leidimas šitiem kirtimam yra neišduotas. Čia matote fotografiją tų kvartalų ir miškų tarnyba labai aiškiai parašiusi, kad nėra ten leidimo kirsti miškui, o miškas yra kertamas. Atspėkim iš trijų kartų. Ar aplinkos ministras nežino šitos situacijos? Ar aplinkos ministras, kuris teigia, kad miškai dėl klimato kaitos turi būti kertami, nes pati gamta yra durna, kad augina miškus? Gamta yra durna, o ministras begalvis yra labai protingas ir jisai suvadovaus gamtai, žemei, iškirs jai miškus, kad jos klimatas nesikeistų. Neva tai miškai augo greudami klimatą, todėl tos miškus reikia iškirsti. Va,
toks piktnaudžiavimas ir čia realiai vagystė. Jeigu kertama be leidimo, tai yra oficialiai vagystė. Kodėl nieko nedaro prokuratūra, kodėl nieko nedaro policija, kodėl nieko nedaro galų gale valstybės saugumas, nes tai yra strateginis irgi objektas Lietuvos miškai ir vienintelis toks brangiausias ir didžiausias Lietuvos turtas. Čia visi jūs tiesiog paklauskit, kai pamatysite kur nors ministriuką, kodėl nei vienas neteisėtas kirtimas nesustabdytas. Nors yra ir teismų sprendimai, yra panaikinti leidimai ir panašiai. Važiuojame toliau. Čia jau tokia linksma žinia, kad klimatas šyla, matosi iš šitos fotografijos, toks puslapis yra ežerų vandens temperatūra ir ten štai upių vandens temperatūra šylant klimatui, be abejo šylant klimatui, nes aplinkos ministras sako, nu baisiai šyla klimatas, tai štai tokia temperatūra jūros upėje. Minus 999 laipsniai, minus visuotinio masinio atšilimo metu, kaip sako aplinkos ministriukas įjungdamas durnių ir pasakodamas pasakas apie nevatai klimato atšilimą. Žinot, yra tokia knyga, Le Bon, parašyta prieš daugiau kaip 100 metų, minios psichologija, ten parašoma kaip valdyti minę ir ten vienas iš punktų yra parašyta. Sugalvok, jeigu nėra išorinį priešą ir tada visus priešus savo politinius apkaltink bendradarbiavimu su tuo politiniu priešu. Tai ką ir matome, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai ir visa šita valdanti šaika visus kaltina bendradarbiavimu su esamu arba išgalvotų priešų. Vienas iš išgalvotų priešų tai yra klimato kaita ir vieni tipo yra šalininkai, o kiti normalūs žmonės, ta prasme neutralūs žmonės įvardijami kaip priešai, sako štai jie klimato kaitos priešai. Ir čia vienas iš triukučių. Jo, bet toks atšilimas minus 999 laipsniai turbūt turėjo apgluminti ir patį tą veikėją Siomą Gentviliuką, kuris realiai pudrindamas mums akis kažkokiais išgalvotais priešais užsiima prikimšimu savo rūros judo sidabriniais. Va, tokia situacija. Tai tiek šiandien iš Kiemo pusės, tai buvo 481 laida. Dėkuoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad pakomentuojate. Aš jau pradžioje laidos sakiau, kam to reikia. Tai svarbu ir jums, ir mums visiems, kad kuo daugiau žmonių pamatytų, o YouTube algoritmai kaip tik ir paskatina, paspaudus jūsų patiktukus, pakomentavus, paskatina savo sistemą paskleisti video daugiau. Ačiū ir už tai, kad paremėte visą mūsų komandą, tai labai svarbu. Prisiregistruokite Patreon'e, ten yra ir tokių nerodomų video, kurių negalime čia parodyti, nes užblokuos kanalą. Ir ačiū, kad paremėte komiko teatro sąskaitą, pervesdami pinigėlius. Ačiū jums visiems, gerų dienų. Mes žingsnis po žingsnio demaskuodami šituos visus veikėjus, valstybės griovėjus, priverčiame juos trauktis ir galutinai išstumsime juos iš Lietuvos ir mūsų visų normalių žmonių gyvenimų. Po tamsos visada ateina šviesa. Ate.